Pradėsime mūsų susipažinimą. Aš sakau susipažinimą su šventu Florijonu Buivyčiuose, nes iš tikrųjų tai buvo toks pirmas bandymas pažiūrėti jam į veidą, suprasti, kokią istoriją jis jį atsineša ir kokiamis kryptimis mes dabar galėtume, kokius klausimus iškėlė per parodą ir kokiamis kryptimis toliau galėtume giliau tyrinėti, nes iš tikrųjų daugybė dalykų tokių tikrai neaišku liko, kaip jis atkeliavo iki galo neaišku, tai ką žinau, to pasidalinsiu, bet pradėti vis tiek norėčiau nuo pačios pradžios, kad suprastume, kasgi jos yra ir koks turtas tos relikvijos, tai šiek tiek apžvelgsiu, iš kur kyla ši praktika katalikų bažnyčioje, o jis siekia pačias krikščionybės ištakas. Čia dabar ilgam šitą uždedu paveikslėlį, tuo išgirsime, kas čia vaizduojama. Ir labai svarbi prielaida relikvijų temai tai, kad krikščionybėje nuo pat ankstyviausių jos amžių ir iki šių laikų ypatingas dėmesys skiriamas ne tik žmogaus sielai, bet ir kūnui. Pats Kristus yra įsikūnijęs Dievas, nukankintas Dievas, savo kūnų maitinantis žmoniją. Ir kūnui, visų mūsų kūnams taip pat yra pažadėtas amžinasis gyvenimas dangaus karalystėje. Tai čia yra pirmasis liudijimas, ką liudija mūsų relikvijos, kad mūsų kūnai bus danguje apgaubti šlove. Kai kalbame apie relikvijas, kūnas iškyla ir kaip liudininkas arba liudijimas. Kankinys, graikiškai martyr išvertus ir reiškia liudininkas. Tad pirmosiomis relikvijomis 1–4 amžiuje tapo krikščionybės išpažinėjų, kankinių, mirusių už tikėjimą palaikai. Krikščionių bendruomeniai buvo labai svarbu regėti ištvermės ir drąsos pavyzdį. Tad kančios ženklais pažymėtiems kūnams pradėta rodyti išskirtinė pagarba. Jie būdavo surenkami, saugomi, prie jų melstasi. Vienas pirmų užfiksuotų relikvijų gerbimo atvejų yra 156 metais Smirnos krikščionių laiškas dėl ant laužyto sudeginto jų vyskupo švento Polikarpo kūno. Čia mes matome tai vaizduojantį paveikslėlį. Na ir tas laiškas taip iškalmingai mums ir pasako, kokiagi prasmė relikvijų. Mes surinkome jo paudus, kurie yra vertingesni už brangakmenius ir tauresni už išgrynintą auksą, ir padėjome juos deramoje vietoje, kur Dievui leidus visi kartu džiaugsmingai rinksimės ir švęsime jo kankinystės dieną, prisimenant tuos, kurie jau kovėsi šiame mūšyje, ir mokysime bei ruošime tuos, kurie kovos ateityje. Mes irgi taip galim čia susirinkę prie švento Florijono ištarti. Relikvijų fenomenui plačiai išplitus atsirado ir įvairių kontroversijų. Buvo pastebėta, nebuvo viskas taip sklandu, kilo klausimų įvairių, buvo pastebėta, kad kai kurios relikvijos yra neaiškios kilmės, jos naudojamos komerciniams tikslams, pardavimui, neįmanoma patvirtinti jų tikrumo. Na ir pati aštriausia kritika buvo, kad tai panašu į stabmeldystę, kad mestis žmogaus kaulams, tai yra tarsi stabmeldystė, stabas. Tačiau visą bažnyčios istoriją bažnyčios tėvai pritarė relikvijų gerbimui, bet pabrėžė, kas yra svarbu, kad reikia atskirti gerbimą ir garbinimą. Garbinimas skirtas vien tik Dievui, o relikvijos yra gerbiamos. Po bažnyčios įteisinimo 4 amžiuje, pradžioje 4 amžiaus relikvijos pradėtos jau plačiai gerbti. Ir čia aš įdėjau tiesiog dabar kelias skaidres, matysime tų įvairių formų relikvijorių. Čia daugiausia bus jau tokie ankstyvesni iš pradžių, viduramžių relikvijoriai. Taigi penkinio kaulas ar kita kūno dalis buvo dedama į relikvijorių, dėžutę, medalioną ir vėliau jau labai įvairių formų indus. Čia kitokių formų indai ir aš dar įdėjau čia pavyzdį iš
Prancūzijos 13 amžiaus štai rankos relikvijorius ir tiesiog jums parodyti, ką mes turime Lietuvoje, Vilniaus katedroje esantis Švento Stanislovo rankos relikvijorius, kur štai kartoja tą pačią formą ir mes turime tokių pačių. Čia štai medalionų formos dar yra taip pat parodytas relikvijorius. Taigi, relikvijos šventųjų asmenų palaikai arba jų turėti daiktai, kurie yra skirstomi į keletą kategorijų. Čia atsiranda jau tokia matematika relikvijų. Ir taigi pirmosios klasės relikvijos, pačios jau tokios sakraliausios, yra šventųjų kūnų dalys bei Kristaus kančios įrankiai taip pat priskiriami. Antros klasės relikvijos asmeniniai šventųjų daiktai, pavyzdžiui, drabužiai, kankinimo įrankiai, o trečiosios klasės relikvijos tai tiesiog, kurie palietė tas pirmas ar antras relikvijas. Ir čia, kad taip netrodytų viskas buitiška ir sudėta į tokias lentynėlės, kas šventesnis, kas ne, tai tokią citatą norėjau paskaityti iš Apaštalų darbų knygos. Dievas darė ypatingų stebuklų per Pauliaus rankas, net nosinės ar skarelės, kurios buvo palietusios jo odą, uždėtos ant ligonių, išgydydavo juos nuo ligų ir piktosios dvasios pasitraukdavo. Taigi, bet stebuklai vyksta ne todėl, kad relikvijos turi kokių nors magiškų galių, o todėl, kad Dievo darbas vykęs per šventųjų gyvenimus tęsiasi ir po jų mirties. Dievas pagal savo valią panaudoja Kristaus ir šventųjų atminimą kaip malonės priemonės, kaip priemonę suteikti savas malonės. Taigi, 4 amžiuje krikščionybei tapus legale ir relikvijų kultui plintant, Romos krikščionys tiesiog pradėjo plūsti į katakombas, ieškoti kankinių relikvijų ir praktiškai plėšti palaikus. Buvo trokštančių būti palaidotais kartu su kankiniais. Taip pat po Europą tuo metu pasklido štai turbūt matytose relikvijose esančios relikvijos. Tačiau ilgainiui palaidojimų paprotys katakombose nyko, pradėta laidoti prie bažnyčių šventoriuose ir turbūt daug kas iš mūsų ir žinome, ir buvom Romai, ir ta istorija nepaslaptis, kad katakombos buvo užmirštos. Jų vieta tapo, jos yra požeminės, tos kapinės, ir tiesiog buvo prarasta žinia, kurgi jos yra. Ir štai mūsų istorijai jau artėjom po truputį į buivydžius, pakentėkit dar. Labai svarbi yra 16 amžiaus pabaiga, 1578 metais Romoje vynuogynuose šalia Via Salaria jos vėl buvo atrastos. Dabar neatsimenu tiksliai tos istorijos, netikėtai ten turbūt žemdirbių ar piemenų, tiesiog vėl atrado tas vietas. Ir štai ir prasidėjo jau 16 amžiaus pabaigoje kankinių relikvijų kulto atgimimas su nauja jėga visam pasauliu, turbūt net ne tik Europai. Katakombos tapo, kaip tyrėjai pavadino, šventumo kasyklomis. Buvo tikėta, kad jose palaidoti 1–4 amžiaus krikščionys kankiniai ir imtasi jų kūnus ekshumuoti relikvijoms. Nežinomų šventųjų kūnams buvo suteikiami varbai, išduodami autentiškumo dokumentai, palaikai užantspauduotose dėžėse buvo siunčiami į įvairias Europos vyskupijas, netruko pasklisti bažnyčiose ir didžiausią paklausą turėjo viso kūno relikvijos. Altoriuose gerbimui išstatyti didingi brangakmeniais išpuošti šventųjų kūnai, bylojantis apie kankinystę, narsą ir dangišką spindesį. Čia tokios buvo pačios pirmosios korpisanti, kai katakombose dar buvo daug palaikų, daug griaučių, kai tiesiog į relikvijorių buvo įdedamas visas žmogus ir štai taip išpuošiamas tiesiog brangakmeniais, juvelyriniais dirbiniais, kurie yra ne apie turtą, nes auksas, sidabras, perlai, visa kas gražu yra simbolis būtent tiek amžino gyvenimo, tiek tos kankinystės, kuri įvykus perkelia kankinį ar šventąjį į tą tokį
nežemišką pasaulį, kurį gali simbolizuoti tik štai tokie patys brangiausi elementai, pavadinkime. Čia dar tokių įdomių dalykų, atsižvelgiant į didžiulę katakombų relikvijų paklausą ir klastojimą bei sukčiavimą, iki 1800 metų, nuo 16 amžiaus iki 1800 metų Romoje veikė net 2 specialūs pareigūnai, kurie turėjo prižiūrėti katakombų relikvijų kasimą ir jų paskirstimą pavaldiems prašytojams. Tai buvo popiežiaus zakristijonas atsakingas tiesiogiai pontifikui ir Romos kardinolas, kuris turėjo vietininką ir skirdavo relikvijų ir kapinių prižiūrėtoją. Maždaug iki 18 amžiaus vidurio brangus sveiki skeletai iš katakombų buvo pristatomi prašytojams į Romą paprastoje medinėje dėžėje užrakintoje vaško antspaudu su palydinčiu dokumentu, tuo patvirtinančiu relikvijos tikrumą. Gavėjas tuomet būdavo jau pats atsakingas už deramą kaulų eksponavimą savo parapijos, vienuolyno ar privačioje bažnyčioje. Tai vat štai čia mes matome, kaip deramai pagerbdavo jau gavusieji relikvijas vietinėse bažnyčiose. Tai iš tikrųjų galima pamatyti Europoje, keliaudami atkreipkite dėmesį į šią pamaldumo formą. Kadangi tikrai buvo relikvijų bumas, o katakombos nebegalinės, tai tos tokios prabangios visos skeleto formos relikvijos pasibaigė ir ilgainiui pradėtos dalinti ir smulkesnės dalelės, taip pat vertingos, gal net tokios įspūdingos. Ir būtent tokių relikvijų, tų smulkių, Lietuvą pasiekė labai daug. Gal ne tiek, kad jų daugiau negu galbūt galėjo būti ir tų pilnų skeletų, bet tiesiog tai, kas išliko, mes matome tikrai kiekvienoje bažnyčioje, patikėkit, mes čia lankom daug bažnyčių su savo darbo reikalais, tikrai daug relikvijorių, kur va štai toks vaizdas yra, kur matom tokie, tikrai trupinukai kaulų irgi surinkti, jiems suteikti vardai. Tie vardai, kadangi tai yra nežinomi asmenys, juk nežinomi jų vardai, tačiau ta tradicija juos pakrikštyti ir jų vardai tokie visada reiškiantis kokią nors dorybę. Pavyzdžiui, Valkininkos yra Bonifacas, tai gražusis turbūt veidas, skaistusis, šventasis. Būna Magnus didysis arba Pijus, tai kažkoks skaistusis berods. Ir vat duoda tą tokį vardą, kuris kažkokią dorybę ir per tai tikinčiuosius kelia irgi į šventumą per pamaldumą. Tai čia mes matom, nepamenu, bet rodo iš Šventosios Dvasios bažnyčios vieną iš relikvijorių, kuriame kiek langelių, kiekvienam langelėje tų mažų kaulelių yra. Taigi, ir dabar jau tikrai pradedam apie mūsų Buivydžių korpisanti relikvijorių tipą prieiname šiuo metu 18 amžiaus antroji pusė, jau vėlyvam 18 amžiuje. Ir tai dėl tos priežasties, kad nebeliko jau ištiso šventojo pavidalo katakombose, 18 amžiaus viduryje Romoje buvo pradėtos gaminti natūralaus dydžio relikvijos skulptūros, tokie kaip relikvijoriai, sakytume, žmogaus figūros formas, vadinami korpisanti, šventieji kūnai. Skulptūros buvo gaminamos iš mišrių medžiagų, tikroviškai imituojant ir formuojant visą šventą kūną. Jas buvo sudedami iš Romos katakombų išgauti kaulų fragmentai. Gamybai naudojama mediena, viela, popierius, vaškas, gipsas, tekstilė. Visa tai, iš ko galima suformuoti skulptūrą. Ir dauguma tų korpisanti, jų buvo ir vyriškų, ir moteriškų figūrų, bet vyriškos figūros įprastai buvo aprengiamos kaip senovės Romos kareiviai. Ir čia matome Porto katedros, radau tokį labai tipišką ir apranga ir gulėjimo poza karį, kurio vardas kankinys Aurelijus. Matot, auksinis, irgi toks vardas greičiausiai jam suteiktas buvo. Tai štai, aprengiami kaip kareiviai su trumpa tunika,
sandalais, kardu ir lauro ir gėlių vainiku bei paėmė šakelę simbolizuojančią kankinystę. Skulptūros buvo vaizduojamos gulinčios dažnai pasirėmusios ant alkūnės, besiilsinčios ant šilkinės pagalbės ir visos turėdavo, nežinau ar visos, bet randu, kad visos turėdavo ampulę ar nedidelį indelį su, kaip teigiama, kankinio krauju. Matote, va, štai stovi taurė su dangteliu ir kryželiu. Ir šventas Florijonas taip pat turi tokią taurę. Ir ji labai svarbi bus mūsų istorijoje. Šie korpisanti tapo gražiu sprendimu mažiems trapiems kaulų fragmentams gerbti. Taip pat ir Lietuvos vyskupai ir vienuolijų vyresnieji pradėjo gabenti tokias relikvijas į savo globojamas bažnyčias, giminių mauzoliejus. Aš bijau čia užsišnekėti, bet labai noriu jums paskaityti, kad jūs suprastumėt, kokio masto tai buvo reiškinys ir Lietuvoje. Pirmieji šventųjų kūnų relikvijas iš Romos į Lietuvą 1608 metais parsivežė jėzuitai. Tėvui Mikalojui Lancicijui išrūpinus beveik 80 katakombų šventųjų kūnų iš Ispanijos karalienės Margaritos Austrės prokuratoriaus vienuolio Augustino tėvo Aloizo de las Rijos. 40 kūnų buvo išdalinti jėzuitų kolegijos namams Lenkijoje, likusie pateko į Lietuvos provincijos bažnyčias. Dėl įvairių priežasčių, skaitant lėšų reikalaujantį relikvijų paruošimą išstatymui, tik po 23 metų jos iškilmingai 39 šventųjų kūnai ir smulkesnės relikvijos įnešamos į Vilniaus bažnyčias. Ir tądien relikvijas gavo Vilniaus katedra, Švento Kazimiero, Švento Jono, Švento Ignaco bažnyčios. Beje, Vilniuje tikrai yra išlikę iš tarpukario nuotraukos, Šventų Jonų bažnyčioj, Bernardinų bažnyčioj dar su korpisanti figūromis. Tai čia aš turiu labai daug prisivešus, tikrai nesiruošiu skaityti, bet galbūt, kad įsivaizduoti, kaip atkeliavo, kaip jis turėjo atkeliauti, gal ne taip prašmatniai, nes čia gal truputį panašių laikotarpių, kokios iškilmės vykdavo. Šventųjų kankinių relikvijo, čia bus Gardino pavyzdys, Klemenso švento. Šventųjų kankinių relikvijų įnešimo iškilmės, kaip liudija Švento Klemenso atvejis Gardine, 1780 gruodį galėjo trukti net 3 dienas, švenčiant tūkstantinėms tikinčiųjų minioms, kurios netilpo net didelėje turgaus aikštėje ir gatvėse. Tąkart Švento Klemenso karstas su relikvijomis pro iškilmėms paruoštus išpuoštus tapytais vaizdais ir įvairiais užrašais triumfo vartus lydėjo pėstininkų pulkai ir batalionai. Šaudant patrankoms ir rankiniams ginklams procesija keliavo keletą valandų, prie kiekvienų vartų sakyti pamokslai, kol galiausiai 6 diakonai sidabrinį karstelį su šventojo palaikais įnešė į Verdino brigitiečių bažnyčią. Tai reiktų galbūt surasti, kaipgi šventas Florijonas buvo įneštas į Buivydžių bažnyčią, į koplyčią, kurioje ir gerbtas. Čia vada pavyzdys valkininkų Bonifaco, čia jau yra, irgi matom tą tipišką atvaizdą, kaip galėjo atrodyti. Ir tai yra knygelė, kuri graviūra iš knygelės, kurioje buvo aprašyta, panašiai kaip aš dabar perskaičiau, kaip valkininkuose buvo sutiktas ir kokios iškilmės buvo vykdomos valkininkuose. Ir ta knygelė iliustruota štai šią graviūrą. Ir štai Buivydžiai. Galų gale apie Buivydžių Švento Florijono kūną išsamei pasakoja istorikas ir archeologas Konstantinas Tiškevičius savo kelionės Neris ir jos krantai užrašuose. Čia įdėjau iš tų graviūrą, kadangi visi puikiai matėme, tai jau nuotraukos čia nedėjau, bet įdomu, kaip atvaizduota buvo Tiškevičiaus knygelė, čia pats Tiškevičius, kad įsivaizduot. Ir štai Tiškevičius, garsusis keliautojas, rašo, kad Švento Florijono relikvijas iš Romos parvežė kunigas Povilas Ksaveras Bžostovskis ir jas įkurdino Mūrinėje savo sesers vyro Mykolo Razišeckio 1787 metais prie Buivydžių bažnyčios pastatytojo koplyčioje mauzoliejuje. Tačiau tai tokia tik tai žinia, mes labai tiksliai tai ir nežinome, tuo tarpu koplyčioje esantis vieno antkapio paminklo epitafija byloja, kad čia palaidota Liudvika Bžostovskytė Radziševskienė,
kuri iš Romos, kai rašoma ant antkapio, viso Švento Florijono kankinio relikvijas, išprašytas iš popiežiaus Pijaus VI čia perkelė. Bet irgi, kadangi Kolkinis tyrinėjo čia, kasgi galėjo vis dėlto, ar Bžostovskis, ar Bžostovskytė Radiševskienė, ten skaičiavo metais, kas galėjo būti Romoje, ar iš Romos, tai čia irgi dar, žinokit, labai tikslių kažkokių faktų mes sakyti negalime, reiktų tirti jų gyvenimus, jų keliones ir Buivydžių archyvus ir kokius tik tai čia galima būtų dar atrasti, tai čia jau pripažįstu ir nurodau gaires, kur čia reiktų dar patikslinti mūsų žinias. Taigi, koplyčioje mauzoliejuje tebėra Tiškevičiaus paminėtas iš geležies gargždo pastatytas katakombų palaidojimus primenantis olos formos altorius, jo nišoje karstas su Švento Florijono kūnu. Ir 1810 metų koplyčios inventorius byloja, kad tuo metu koplyčia buvo geros būklės, o iš spalvoto akmenų pastatytame altoriaus stovėjo karstas su relikvijomis. Ir 1857 Tiškevičiui lankantis Buivydžiuose jau rašoma, kad koplyčia apleista, apgriuvusi, o ant jos smailo stogo kryžiaus vietoje buvo gandro susuktas lizdas. O dėl blogos koplyčios būklės Švento Florijono relikvijos iškeltos į šoninį bažnyčios altorių. Dabartinė situacija ir labai įkvepia darbams. Taigi, čia yra dar, aš iš arčiau parodžiau nišą, matome relikvijorių ir atkreipkime dėmesį, jinai buvo puošta tokiu rėmu, tas rėmas iš veidrodėlių, iš veidrodžių. Ir mūsų tyrinėtos menotyrininkės rašo, kad papuoštas karpytos stiklo plokštelėmis, kurios dekoruota raižyba ir šlifavimu, ir kad šis rėmas primena Radvilų stiklo dirbtuvių Urėčių ir Nalibokose gamintus veidrodžius arba Dresdeno stiklo manufaktūrų gaminius. Tai vat įsivaizduokit, kiek buvo vis tik įdėta į tą įrengimą to relikvijoriaus, kad buvo rūpinamasi tikrai gausiai papuošti ir minima, kad tame rėme ir visame tame altoriuje buvo ir daugiau relikvijų iš katakombų, minimi jų vardai: Florijonas, Donatas, Agnietė, Teodoras. Tai vat tas gerbimas tų katakombų relikvijų toms buvo platesnis nei vienos kažkokios relikvijos. Ir toliau, jeigu einam, atsidengiam tą, pamatom, čia tokia reta galimybė buvo, kai relikvijorius buvo parodoje, vis tik pažvelgti į veidą ir pamatyti, koks tai šiaip gražus iš tikrųjų kūrinys, koks mielas akį, ar ne, pats Florijono pavidalas. Ir čia, kaip minėjau, mes matom tą patį romėnų karį, vilkinti puošnę tuniką, žvyninius šarvus, subterugais. Čia tas žodis subterugai yra sijonėlis, aš dabar galvoju, čia gal nelabai matosi, bet įsivaizduojat, romėnų karys yra su šarvais ir tokia, kaip jos šviestelių sijonėlis, tai irgi toks gynybinis sijonėlis, jis būdavo iš odos arba iš metalo padaromas, tokios detalės romėniškos aprangos karinės. Ir šventasis tarsi miega, tarsi amžinuoju miegu, tokiu bet ramybės miegu. Ir jo veidas pagamintas iš vaško, ant galvos yra natūralių žmogaus plaukų perukas, mūvi šilkinės kojinės, juodų šilkinius batus ir štai šios aprangos dalis ir spinė Kaspinas po kaklu jau truputį toks subarokintas vaizdas, nes, pavyzdžiui, valkininkuose tai pas Bonifacą ir apavas sandalai ir jis toks išlaikytas. Ten iš tikrųjų jis turbūt jau vietoj valkininkuose truputėlį peržengtas, o štai Buivydžiuose tai tikrai, manau, išlikęs originalus, kaip iš Romos atvežtas korpisanti, šitas relikvijorius. Ta be jo irgi unikalumas, kad jisai yra ir išlaikęs savo pavidalą tokį, koks buvo, ir išlaikęs tą visą aplinką, kuriam sukūrė tą koplyčią, tą altorių panašų į katakombas. Ir tai tikrai unikalu ir tikrai, aš nežinau, apylinkėse regione kito tokio, kad būtų taip viskas sudėta į tokią visumą. Trečiasis netolimas pavyzdys korpisantė yra Mozarė,
Baltarusijoje, ten šventas Justinas, kuris yra įdėtas bažnyčioje tiesiog į altorių. Buivydžiuose Bonifacas buvo valkininkų vienuolyne, kuris išsprogdintas karo metais ir yra nuotraukos jau tik tai dabar parapiniai bažnyčiai pastatyto ant altoriaus. Už tai šventas Florijonas tai yra tikrai labai įdomu ir labai mums reikia apie tai kalbėti ir tai yra pasididžiavimas. Natarinė šakelė matom kankinio, apsiaustą, štai, karstelio to relikvijoriaus vidus, štai kaip gražiai suvinėtų audiniu dekoruotas. Pat štai šarvai čia geriau matos ir tie kaspinėliai, pterugos, taurė, matot, yra paguldyta taurė. Čia labai svarbu. Taigi čia reiktų stabtelėti ir atkreipti dėmesį, kad corpus santi relikvijoriuose, kaip išsiaiškinome, gerbiamos bevardės relikvijos iš katakombų, kurioms suteikiami simboliniai vardai. Tai patvirtina ir rentgeno nuotrauka. Rentgeno nuotraukoje matosi, kaip pagamintas ta skulptūra. Ir matosi, kad yra įdėta tikrai kaulelių. Florijono kaulelių netyrėme, bet tyrėme švento Bonifaco. Antropologai ištyrė ir buvo toks labai įdomus pokalbis, skambina tyrėjas ir sako, kažkokia klaida pas mus yra mūsų tyrimuose, nes iš naujo padarysim tyrimą, nes čia rodo 4 amžių. Argi taip gali būti? Tai taip įstikinom, kad tikrai tikros 4 amžiaus žmonių dalelės tų kankinių yra dedamos į tokius relikvijorius. Taigi, bet mums rūpi šventas Florijonas, o ne katakombų relikvijos labiau rūpi. Nes šventas Florijonas, manoma, buvo istorinis asmuo ir jo istorija nėra susijusi su katakombomis. Ir seniausia rašytinė žinia apie Florijoną yra išlikusi viename 8 amžiaus žemės dovanojimo akte, kuriame presbiteris Reginolfas dovanoja vienai bažnyčiai valdas vietoje, kurioje ilsisi kankinio Florijono palaikai. Ir tai yra dabartinė Austrija. Ir visa jo istorija susijusi su būtent Austrijos teritorija dabartinė. Jo gyvenimo prašymai apima daugybę legendų, ten sunku susigaudyti, yra ir stebuklai, kaip jis gesina gaisrus vienu ąsočiu ir kad jisai buvo vadovas, karys, galimai net vadas, gubernatoriaus padėjėjas, bet svarbiausia jo istorijoje tai, kad jis yra kankinys. Diokletiano krikščionių persekiojimo metu jam buvo įsakyta paaukoti Romos dievams. Čia girdėjome jo istoriją jau būdami bažnyčioje. Jis atsisakė ir jam buvo paskirta bausmė, sudeginimas ant laužo. Iš čia irgi kyla jo tas su ugnimi ir jo globa nuo ugnies, iš jo būtent kankinystės būdo. Dažniausiai būtent tai lemia, ką globoja šventasis, kaip jis buvo nukankintas. Tai žinome, nuskandintas Nepomukas globoja prie vandens esančius, o štai Florijonui buvo paskirtas sudeginimas ant laužo. Tačiau stovėdamas prie laužo Florijonas tarė, jeigu norite žinoti, kad aš nebijau jūsų kankinimų, uždėkite ugnį ir viešpatės vardu, aš pats ant jo užlipsiu ant laužo. Čia Buivydžių ikoną įdėjau, čia galite paskaityti tą jo istoriją pilnesnę, gražiai aprašyta. Ir kas įdomiausia, jo nesudegino, kareiviai išsigando ir jį paskandino pririšdami akmenį girnamrusę po kaklu, todėl jisai vaizduojamas ir gesinantis ugnį, ir štai ta girnapusė ir pergalės, Kristaus pergalės, tokia vėliava, jo atributas ir žinoma šarvai, terugai, apsiaustas šalmas kaip romėnų kario arba Kristaus kario, nes jau romėnų karys tapęs kankiniu tampa jo simbolika to karinės aprangos, tai yra Kristaus kario. Taigi, kaip jisai susijęs dabar su Florijonu Buivydžiuose? O jis susijęs tiesiogiai, nes štai toji taurė, kurią liepiau, matom ir viela, ir audiniai, ir kaulai. Čia reiktų pažiūrėti, nes jie smulkus. Čia truputėlį rentgeno nuotrauką daroma, dedant tokias atskiras plokšteles, tai truputį kartojasi. Štai, čia matom dar iš arčiau
patį Florijoną ir taurė užantspauduota su, kaip minėjau, autentifikacijos įrašu. Ir šiame lapelyje su antspaudu rašoma, kad tai yra švento kankinio Florijono kaulų relikvijos atsiųstos iš Krokuvos kartu su kunigaikščio, tai yra Adamo Stefano Sapiegos, Krokuvos vyskupo 1925 metais, gegužės 13 dienos liudijimu. O Krokuvoje yra didžiulė švento Florijono šventovė ir į Krokuvą pateko švento Florijono relikvijos 12 amžiuje ir tai yra labai svarbi vieta ne tik Lenkijai, bet apskritai švento Florijono gerbime, nes jeigu pagrindinės jo relikvijos buvo Linco mieste, turbūt dabar Austrijoje, pateko į Romą ir štai trečioji vieta yra Krokuva, kur išsirūpino valdovas tuometinis ir vyskupas Krokuvos, kad ir Krokuvoje būtų tokios svarbios relikvijos. Štai Buivydžių Florijonas tą savo tikrąją relikviją, tikrojo Florijono taip pat turi ir tai yra būtent apie jį kalbame kaip apie globėją nuo gaisro ir profesijos gaisrininkų. Tai vat jos yra štai toje taurėje, jos matyt buvo prarastos ir buvo iš naujo paprašytos 20 amžiaus pradžioje. Tai čia irgi labai įdomu dar būtų patyrinėti vis tik kokia kelionė ir kaip vis tik sujungia tas bevardės, vadinkime, katakombų relikvijas, jų tą tradiciją ir gerbimą korpisančių relikvijoriuose, bet iš tikrųjų sujungia ir su tikruoju Florijonu, tuo kankiniu, kurį mes štai šiandien minime ir kuris, kaip suprantu, Buivydžiuose labai svarbus, vis labiau svarbus kampa. Tai tiek norėjau turbūt papasakoti, kad pažintų, kai pažinimas atsiranda, tai ir meilė, ir darbai puikiai einasi.